Sehr gerne ist Weber. Ja, ich sehe was anderes. Ich, also Gabriele, ich kann alle gerade und Emma, Emilia, paskui ich als Video ist. Und ich dabei miagu, bereik, gul, und ich so meine Telefon. Ja, tai aš pirmiausia norėčiau jums pranešti, kad jeigu jums mūsų kanalas ir šiaip video nepatinka, tai tiesiog jo, šitam kanale mes kelsim visokius challenge'us, galbūt savaitinius vlogus, nes daily vlogų tikrai nekelsim. Ir jo. Ir dar mum yra dabar su Emilija užstrigus daina Nigirai, ui Nigirai, mūsų šiolika tau 36. Jo, tai gal pradžiai 5 faktai apie mane ir biškį apie šitą. Tai gerai. Pirmas faktas, aš esu Gabrielė, kaip ir sakiau. Antras faktas, aš nesakysiu, kiek man metų, nes aš dar esu maža. Tu dar netokia maža. Gerai. Trečias faktas yra, kad aš dabar žiauriai noriu YouTube'iką. Ketvirtas faktas, gražiai šoku. Ir penktas faktas, aš nesu labai jau plona. Džiugu pristu. Jokauju. Gerai. Ir bonus faktas šeštas, ir dar vienas, tai kad man džiaugiai gerai sekas lietuvių, ir visas kitos pamokos tik nelabai, oi kaip aš jį toliko noriu, tik ne fizinis ir man tieka. Tai va, pirmam dienom, turbūt man atrodo užteks, ir dar kas aš noriu tūlį, kad tai ilgo negaliu daryti video, tai jau, turbūt viskas.